vakarą visiems šį sekmadienį įsijungusiems tiesioginę transliaciją iš tolimosios Klaipėdos, iš didžiausio Lietuvos uostamiesčio ir iš čia įsikūrusios Švyturio arenos. Tiek gynybui, tiek puolime, tai gal ir pasiteisina šitas ėjimas leisti į starto penketą, Jogėlą atidaro Jonavos. Keičiasi perdami įsijūdimus Arkiūnų, Janavičiaus prasiveržimas ir nors ir bandė į varžovą. Lieka verpsti irgi, lankė ir išsisuka. Nusivylimo atodusis labai garsus nuvilnijo Švyturio arenos tribūnomis. Jonavos krepšiniai nesugeba užpulti ir tokie neužkanduoti šansai bus labai skaudus, o čia Ažalui Tubeliui puikiai įmesas. Arti 3 iš 8 iš toliau. Sterlingas Gipsas pataiko antrąjį Klaipėdos Neptūno tritaškį. Ketvirtie, manau, jog Virginijus Šeškus irgi galėtų sakyti tą patį, jog nežaidėme gerai, bet vis dar esame rungtynėse. Maikas Liuisas į krepšį iš žaidimo. Dviejų sunkia svorių, Dvikova, Rutherfordas, Grakščiai apeina Hughesą ir Jogėla puikiai nusimeta kamuolį, suranda Hughesą, bet šis gauna Rutherfordo bloką. Antrų mėginimų tiesa lėga Jonavos. Prieš vieną. Dar sakai, išsiveda šokių į Strahinijo Midžovičių ir per jo rankas paleidžia taiklų tolimą metimą. Šios ilgosios pertraukos metu, tad nepraraskite dėmesio ir likite prie savo ekranų. Marelija buvo komplektacijai. Tai žinoma, jau klausimas kitai dienai. Čia Tauro Jogėlos verpstė ir gražus dvitaškis baudos aikštelėje. Gipso perdamas į dešinį kraštą, dar kartą Gailius iš toli ir Neptūno kapitonas įsimėto. Rungtynių pabaigos laiko dar daug. Midžovičius iš toli. Strahinijo Midžovičius įšauna dar vieną taiklų jau. Krepšiai du netaiklų smėkimai, šiandieną aktyvesnis, bet taiklumas ne kažką. Vienas iš penkių tritaškai, čia Šeškus. Atrasti tą ritmą pulime. Rutherfordas Janavičiui, Janavičiaus prasiveržimas iki galo ir kairė ranka. Žygimantas Janavičius. Ir Matas Vaitkus pradeda ataką, Tubelis nuo tritaško agresyviai prieš Hughesą ir wow. Tu taškai panašu bus įskaityti. Tai gynybos specialistas, kuris galėtų uždaryti Ažalą. Čia matom Hughesas panašiai, kiek lėčiau, bet rezultatas, na, netoks pat. Hughes'o metimą Edvinas Šeškus sugrįbė kamuolį, kad jie Rosas šveičia iš toli ir tą daro taikliai. 3 pundos parai. Gipsai, iškart prie Gipso puola Jonaviečiai, neleisdami jiems iš toli, bet gauna šansą Tubelis, 3 taškai. Prieš Ažuolą Tubelį, Gadierosa per rankas, metimas labai netaiklus, kamuolį atkovoja Ažuolas Tubelis. Tolimas perdamas į priekį, Žomboras Maronka pasižymi dėjimu iš virš. Sterlingas Gipsas išsimeta savo kamuolį nuo Šeškaus nugaros ir finalinė sirena aidi Švyturio arenoje.